galvoju vlogą pradėsiu nuo naujienų, kurios, nu, sąlyginai yra senos, plus dabar dar čia nais viskas susiję yra su Dunojaus rekordu. Ir turbūt daugelis iš jūsų irgi skaitė, kad kaip ir šiemet planuoja Andrius Matulis perplaukti nuo Šiaurės jūros iki Juodosios jūros baidare atstumą, kuris bus 3500 km. Na, jis nieko nesako apie rekordo gerinimą, bet gal jūs, kai žiūrėjote mano vlogus Dunojaus, vienaip gal įspūdį susidarėt, bet aš jums noriu papasakot, ką reiškia nuplaukti nuo Šiaurės jūros iki Juodosios jūros. Labai gerai, kad turi čia žemėlapį. Juodoji jūra, Dunojus, Šiaurės jūra. Tai ką jisai planuoja padaryti, tai nuplaukti čia, turbūt tikėtina kažkur, nežinau tiksliai iš kur pradės, įplaukti Dunojų, tikriausiai, nežinau, gal kažkur per aplinkų varys, gal kita upė, ir pasiekti jūrą. Tai taip, čia nais yra tokia šita distancija 3500. Bet yra tokia maža smulkmenėlė, kur gal žmonės truputį praleidžia, bet jinai yra pati esminė. Šitą distanciją jisai plauks prieš srovę. Tas viskas ok, ta prasme, didžiausiai sėkmės, nes čia yra kosmosas. Kitas dalykas, jisai tą nori padaryti šitą visą kelionę per 90 dienų. Tai čia dar didesnis kosmosas. Aš nežinau, ar jisai yra plaukęs, gal jisai turi tame patirties. Nežinau, kaip jisai čia nais rašo, kad perplaukė Lietuvą. Bet Lietuvą perplaukti tai nėra 1100 km prieš srovę. Tai ką noriu pasakyti, kai aš plaukiau prieš srovę nuo Juodosios jūros. Nuo Juodosios jūros iki Tulčos, va šitą atkarpėlę. Ne, mažiau. Tulčo, čia nais yra tas trečias mygtukas. Tai šitą atkarpėlę buvo 75 km, jei neklystu. Ir aš ją plaukiau 5 dienas. Kažkas tai tokio, mano vidutinis greitis buvo apie 2,7 km per valandą. Čia buvo prieš srovę. O jis tą pat nori padaryti 1100 km. Tai teoriškai... Jeigu... apvalinam 100 km prieš srovę yra nuirkluoti, jo, 100, jeigu tarkim kilometrų būtų 6 dienos, tai 6 dienos kart 11, tai 66 dienas jisai teoriškai plauks prieš srovę tą 1100 km. Nežinau, dėl jo pasikrovimo jisai plauks su šuniuku. Tai va tokie faktai, daugiau labai čia neišsiplėtoja apie kelionę. Tai gerai, galim sakyti, jisai lengvesnis bus, arba tiesiog srovė bus mažesnė, tai 66 dienų, nu, gal pasiseks perplaukti 1100 per 50 dienų. Ir dar jo laukia 2,5 beveik 1000 km. Kas yra, jeigu įtraukiant Dunojų, dar 3 mėnesiai. Minimum. Tai planas geras, tarpsime skamba žiauriai spaudingai, tarpsime nuo Šiaurės jūros iki Juodosios, tai wow. Bet tiesiog bijau to, kad gal žmogus biški laiko neįvertino šitas. Bet jeigu pavyks, tai faktas, tai bus liuks. Tai sėkmės, ta prasme, visą keliopos Matuliui, bet reik įtraukti ir tai, kad irkluot prieš srovę yra kosmosas. Ir psichologiškai sunku, ta prasme, psichologiškai sunku, nes tu jauti, kad tu grinai darai kažką, kas nėra palyg gamta, visiškai priešingai gamtai. Ir tu visiškai negali sustoti. Tu jeigu tik sustoji, tave iškart atgal neša. Ne vietoj stovi, ne tai, kad į priekį stovi, į priekį lėtai plaukiai, o iš karto atgal. Tai tu negali visiškai sustoti, kai plaukiai prieš srovę. Tai vadinasi, jeigu tau reikia nuplaukti 25 kilus, 30 kilų, tu kapoji 10 valandų non-stop.
non-stop. Nori sustot, pavalgyti, nueiti į tualetą, tiesiog palisėti, turi iškart plaukti į krantą. Krante tu gali sustoti ir lisėtis, bet tu baidarį negali visiškai sustoti. Tai taip, 1100, nežinau, man tai būtų nurautų stogo. Jo, tai, ta prasme, gal kas skaitė ir čia interpretuoja, kad čia lengva ar dar kažkas, tai tikrai ne. Čia žiūrėjus sunkiai kelionį jam nusimato. Jau net nekalba apie užtvankas ir kitus dalykus, barjerus ir dar COVID-as, tuo labiau. Tai all the best. Ir kitas dalykas, kad aš biškį išsipakavau daiktų. Kažkas klausė, ko aš nepanaudojau visiškai kelioniai. Kai aš kapiau į Ocos del Salado, ten buvo maždaug minus 7, minus 10 laipsnių. Ir aš norėjau panaudoti būtent šitus Heat Company. Nu, ta prasme, pasiėmiau iš Aico pašiltukus prisiklyjuoja. Jie, kas gerai yra, sureaguoja su oru ir automatiškai 8 valandas šildo pėdą. Ir aš pamiršau juos užsidėti. Koj nenušalau, bet su šitais būtų buvo geriau. Visiškai šito nepanaudojau. Aš turėjau 2, tai kitas yra mažiukas. Štai va toksai inverteris iš 12 voltų padaro rozetę 220 ir šitas silpnas 150 vatų. Bet užteko man laptopui pilnai krauti. O šitas kur kas galingesnis 400 vatų, tai čia gali ir daugiau priemonių kažkokių aparatų susijungti, bet taip ir nepanaudojau, tai pragulėjo bagažinį visą laiką. Na ir saulės panelė, panaudojau gal vieną kartą, nežinau, gal 2 maksimum. Nu, kai viską krovusiu nuo mašinos, tai jau saulė nebuvo toksai didelis prioritetas. 21 vatų bėjo. Ir daug nepanaudojau GoPro laikiklių. Jo, tai iš tiesų viskas beveik pragulėjo irgi bagažiniai. Kitos pusės tu turi pasimti tuos laikiklius, nes tu nežinai, reikės, nereikės, sulūš, nesulūš. Tai geriau turėti. Tai iš GoPro, ką aš vienintelį taip naudoju intensyviai, tai buvo GoPro stikas. Tiek ir užtenka. Iš tiesų, tai va, 3 mėnesiai užtenka pilnai stiko. Kas lūžo? Lūžo mikrofonas, mikrofonų tiksliau džekas, tai reikia jį keisti, lituoti, tai duosiu meistriukam, dar artėjus siunta tokių po 2 mikrofonų, čia yra prisiekamas mikrofonas, rodas lavalierius, bet jie metras ten, ar 1,5 metro, ir yra tai, kad kai tu prakirpi tą laidą, išeina 5, 6, 7 siuleliai, kas yra truputį sudėtingiau sulituoti, sujungti, tai duodu elektrikam. Taip pat sulūžo trikojis, netekau trikojo, jo, tai paskui pusė kelionės su trikoju niekur nefilmavau. Na, taip pat išsimalė ir džeko, taip prasme, jungtis, tai irgi nešiu fotomeistrui sutvarkyti. Kilimėlis vienas sprogo, tai teko naują pirkti. Daugiau kaip ir niekas nesulūžo, tai jo, padanga sprogo, variklis, ne, radiatorius prakiūro. Šitas trikojus sulūžo. Ai, beje, toksai fun factas, kadangi prieš kelionę skraidinausi lėktuvu su rankiniu bagažu žiebtuvėlius, daug kas sakė, arba atims, arba būtinai turi išleisti dujas, tada gal netims. Tai taip ir padariau, į priekį, kai skridau, išleidau dujas, kaip ir niekas nieko neprikibo, turėjau svarkinį žiebtuvėlį. O atgal grįžtant dar turėjau ir paprastą žiebtuvėlį ir aš jau tikrai nesitsaskinau išleidinėti dujų. Ai, galvoju, paims, taip paims. Įdėjau tiesiog į plastikinį maišiuką kartu su visom baterijom, nes baterija siek turėti su savimi. Ir viskas, ir jokių problemų. Praėjo skenavimą, net neužklausė, net nepažiūrėjo, būtų žiebtuvėlį svarkinis ir paprastas, buvo pilni dujų. Visiškai jokių problemų. Tiek Santiago, tiek Madrido, tiek Miuncheno. Oro uostuose visiškai jokių problemų. Tai nežinau, arba čia man tai pasisekė, arba tiesiog žmonės per daug perdeda dėl to atimimo žiebtuvėlių. Tai toksai gal buvo toksai fun, fake faktas. Turbūt daugeliu įdomu, tai visgi kiek pavyko surinkti pinigėlių,
kurių dalį skirsime gyvūnų globos namams. Ir faktas, pasidalinsiu, kiek išleidau pinigų. Kiek išleidau pinigų, tai kur kas lengviau. Bet esmė tame, kad na, mano pajamas iš daug skirtingų dalykų susidaro. Tai susidaro iš Patreonų, tai tie pinigai, kurie taip pat skaičiuojasi į tą bendrą biudžetą, kurį duosiu taip pat ir gyvūnams. Jūs kiek prisidėjote per visus Svedbankus, PayPalus, Revolutus ir panašiai, tai irgi šitie pinigėliai. Bet tada man reikia atsirikuoti nuo šitos sumos mano uždirbtus pinigus iš pačio YouTube AdSense'o. Tai skaitykime, tai yra mano atlyginimas, kurį, nu, savo pasilieku. Kitas dalykas, remėjų pinigai, kokias mes sumas sutarėm ir panašiai, tai šitas irgi lieka man, nes aš, nu, tarpsime, dalinam tik tais tą dalį, kurį jūs prisidėjot. Kitas biudžetas yra, sakykime, kaip mano atlyginimas, darbas už reklamą ir panašiai. Ir taip pat dar visokie tokie smulkesni pavedimai ir smulkesni, stambesni, įvairiausi. Tai dabar truputį užtruksiu, kiek reikės čia viskas suskaičiuoti, atsižaukuoti ir tada bus aišku. Tai tiesiog duokite man truputį laiko ir... Ir va, nuo vasario 16, kada aš atskridau, iki gegužės 15, kada aš atskridau. Tai be vienos dienos 3 mėnesiukai. Čianais dabar pasidariau išrašą iš ten, kur aš išleidau pinigus. Ir finale 7392 eurai, bet yra truputį tokių pastebėjimų. Realiai 1000 eurų buvo visiškai nesu kelionės išlaidoms susijęs, tai galima sakyti 6-3, bet atsiminkit, kad aš dar turėjau grinųjų dolerių, kuriuos aš vis po truputį keičiausi į grinuosius pesus. Kas kiek pesų dabar yra, nežinau, tai sakykime 700 dolerių, nežinau kiek čia nais eurais, truputį virš 600 turbūt, kažkas tai tokio. Tai sakykime, jeigu tą tūkstantį atimam, tai 6,3, bet dar pridedam 6,390, tada pridedam dar tuos 6 su trupučiu, tai gaunas grubiai 7000 eurų. Ir tada dar lieka automobilis. Pati automobilio nuoma, tai mes automobilio nuomą turbūt kažkaip dalinsime su Rob Auders, nes Rob Auders išgelbė man gyvybę, nes jie ant savęs pasiėmė ir ant savęs išsinuomavo tam 3 mėnesiam. Man padarė kaip papildomą vairuotoją, kas bendroje sumoje su pilnu draudimu gavosi 4000 eurų 3 mėnesiam. Tai žiūrėsim, kai spręsim, ar aš visą sumą sumokėsiu, ar dalinsimės kažkaip. Nu, žodžiu, žiūrėsim dėl šito. Tai kuras, visa kita... Pagrindė tai kuras, ta prasme, aš matau visur kopėts, degalinė. Kuras, lankytinos vietos, maistas, jo. Ir tai čia šita kaina be jokio viešbučio. Tai sakau, va, tik tais buvo, kai atskridau į šalį, karantinavimasis, tai aš pasiėmiau tenais gal 9 naktis, dėl viso pikto. Ir dabar išskrendant aš pasiėmiau 3 naktis. Tai va tik tiek buvo to mokesčio kažkokiam bookingui, būstui. Atėmus tą 1000 eurų, pridėjus dolerius, maždaug gaunasi apie 7000 eurų. Dar pridėkime automobilį, tai su automobiliu, jeigu taip visiškai pilna kaina, tada būtų 11000 eurų išlaidos per 3 mėnesius. Kiek jūs prisidėjote prie mano kelionės? 7915 eurų. Tai didelis ačiū jums, tai tikrai, tikrai dėkui. Žinoma, tai nėra ta suma, kur aš surinkau per Dunojų. Aš per Dunojų surinkau beveik 14000 eurų ir kai buvau pažadėjęs, kiekvieną mėnesį pusę sumos pervesdavau savo vaikų kaimą. Tai per visą kelionę jūs prisidėjote 7000 eurų savo vaikų kaimą, už ką aš irgi esu dėkingas ir manau, vaikai yra dar labiau dėkingesni jums.
Ir jo, tokia statistika, faktas, jeigu aš negaučiau visiškai pajamų iš YouTube'o, nebendradarbiaučiau su remėjais ir nebendradarbiaučiau su Delfiu, tai taip, tada vien iš jūsų man sudėtinga būtų tokią kelionę leistis. Jo, jau tokia kelionė būtų sudėtinga, bet kažkokia paprastesnė, nu faktas, Čilė yra brangi kelionė, nu, čia vienareikšmiškai. Vien nuskristi ir įsinuomot automobilį, vienam žmogui iškart atkrenta 5000 eurų. Iš karto. 1000 atskrist, nu iš ko aš nuomausi su pilnu draudimu, su kategorija. Jeigu nuomotumėtės lengvai automobilį, tai turbūt kokiu 2000, nu gal max 2500 sumokėtumėt. Jeigu vienas asmo, žinoma, jeigu keliaujat keliese, tai galite tą sumą dalintis. Bet kokiu atveju žmogui skrydis 1000 eurų yra vidurkis. Tai vien jau tas kaštai iškrenta žiaurus. Ne, čia lėktuvo kaina neįskaičiuota. Tai dar reik pridėti 1000. Tai jo, tada apie 12 tūkstančių eurų. Tai, nu, ta prasme, visiškai normalu Pietų Amerikoje su tiek krūvio, tiek važiavimo 16 200 km nuvažiuoti, ta prasme, tu čia gali ir Lenkiją važinėti, papigiai su saliarka ir tais išleisi daug pinigų. O ką kalbėti, Čilė, kur, nu, kuras čiučiut pigesnis nei Lietuvoje. Tai čia va, kas liečia finansinius dalykus, aš tikrai nieko neslėpiu, visą laiką atvirai šneku su jumis. Kiek išleidžiu, kiek visiškai uždirbu, labai nesiskelbiu irgi, bet, ta prasme, aš labai labai džiaugiuosi, kad galiu leistis į tokias keliones, kad galiu pildyti savo svajones. Tai iš tiesų mano nuo 2015 metų aš visą laiką to ir siekiau, kad aš galėčiau pildyti savo svajones ir realiai, kad ir ant nulio aš keliaučiau, man pilnai užtektų, svarbu, kad tik galėčiau keliauti. Nu ir galiausiai po truputį tą pasiekiau. Tai labai didelis ačiū jums. Ir iš šitų 7 net nežinau, kiek skirti gyvūnams. Sunku net pasakyti. Gal 3000. Gal 3000? Aš manau, 3000 yra optimalu visai gal, ne? Jeigu jūs surinkot beveik 8. Likę pinigai, žinoma, tai čia likę pinigai kažkiek padengia tos kelionės, o va. Kita dalis tada būtų atsirinkti gyvūnų globos namus. Smulkesnius, labai orientuojasi smulkesnius gyvūnų globos namus. Ir tiesiog jiems parašyti, ko reikia. Ne iš finansinės pusės, bet grinai, ko jiems reikia, ar tai priežiūrai su gyvūnais, ta prasme, gardų, pašarų, maisto, maistelio, vandens, dar kažko. Nu, ta prasme, kad pagelbėti tokiu būdu. Supirkti viską, įsinuomot kokį būsiką, suvežiosiu, atiduosiu, pažiūrėsim gyvūnėlius. Gal kažkas pasims į namus, nežinau, gal reikės dar tokią akciją padaryti. Ir pilnai bus šitas projektas jau, manau, užbaigtas. Tai va, tokios naujienos. Kelionė bet kokio atveju, kad ir kiek kainuotų, buvo awesome. 12 ugnikalnių. Jie neturi kainos. Ugnikalniai neturi kainos. Tai tiek žinių šiandien. Reikia skambintis elektrikam. Derintis, kad kažkaip tos mikrofonus susitvarkyti, nes kol kas dar filmuoju be mikrofono. Ačiū, kad buvot. Iki rytojaus. Čiau.